Jonas Strielkūnas, Lietuva. Lietuva, akmuo prie slenksčio seno. Ir lietaus lašelis debesy. Lietuva, ugnis, kurią kūrenam ir kurioj sudegsime visi. Lietuva, su pagonybės mitais. Lietuva, su šimtmečio lažu. Lietuva, grėsmingas dinamitas tūkstančiuos sukilėlių laužų. Visos pievos, upės apraudotos, graudžiuose lietuvės raudose, švietė revoliucijos raudonos, požemiuos įkalinta dvasia. Mes visi tenai, gelmiai užgimę, po lenktu sukilėlio dalgiu ir visus mus. Lietuva augino, tarsi lauką želiančių rūgių. Ak, rūgiai, iškentę gruodžio vėją ir keliai, nubėgantys kalvom, kažkada iš Lietuvos atėję, mes ir vėl sugrįšim Lietuvom. Ir tenai, kai po ilgų klajonių, žemėn atsiguls mano galva. Nerašykit mano vardo žmonės, parašykit žmonės Lietuva. Kiekvieną iš jūsų sveikinu su šia gražia švente. Aš myliu Lietuvą, bet kas būtų Lietuva, jei ne žmonės. Mylėkim vieni kitus. Tikėkim, būkim laisvi. Aš šventai tikiu, kad nugalėti bet kokį blogį galima ne stipresnė jėga, o dar didesnių gerumų. Tai va, sveikinu.